Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Visi pirmiausia pasakyti, tikrai nei Raimonda, nei Mantvydas nežinojo pamokslo, nei pavadinimo, nei temos. Bet jau gėdant, pradedant nuo pirmos giesmės, galvoju, okay. Ačiū už pastiprinimą, Dieve, žinau, kad tu esi čia ir tavo valia yra ant šito žodžio, tavo planai yra tokie, kokie turi būti ir mes girdim ir matom. Tai yra labai padrasinimas. Būtų, atrodo, iš vienos pusės, nu, kalbėsim apie tą, nu, tai paruoškit giesmės, nu, kaip ir atrodo paprasčiau. Bet kai tu nieko nesakai ir tu atsistoji ir viskas paruošta, tu žinai, Dievas yra čia, nes niekas nepakuždėjo. Niekas nepakuždėjo, kaip tik jis, kuris žino, ko reikia šiandien mums. Ir aš šiandien kalbėsiu apie skausmą, ne taip pasakysiu, kalbėsiu apie Dievą, kuris dalyvauja mūsų skausmuose, kuriuose mes dalyvaujam ir jis dalyvauja. Skausmas po kritimo, po nuodėmės yra neišvengiamas dalykas žmogaus gyvenime. Ar tu tikintis, ar tu netikintis, mes visi patirsime skausmą. Tai yra nuodėmės pasiekmė. Mes gyvenam pasaulyje, mes nesam dangaus karalystėje ten, mes kažkiek patiriam ją, bet mes esam pasaulyje, kuris persmelktas nuodėmės ir blogio, ir man nereikia jums įrodinėti ir daug įtikinėti, kad jūs pasakytumėte tikrai Vilma taip. Ar ne, mums nereikia, net žinių nereikia, kitas iki įsijungti, užtenka gatvę, kitas iki pereiti ir tu supranti, kur mes esam. Ir ta nuodėmė, jinai, Biblija sako, jinai tamsės, jinai blogės, nors ir kaip norėtųsi, kad šita žemė sušvistų visa šviesa, ir pasikeistų, ir įstatymai, ir visa kita, bet tam tikri dalykai jie nepasikeis į gerą, tai Biblija sako, sunkumai nepraeis, kai kurie sunkumai bus dar daug intensyvesni, kaip ir Biblija sako, iš vis prieš Kristaus grįžimą, prieš Kristaus ateimą, gimdymo skausmai bus intensyvus, po to labai intensyvus, o po to jie nebepasitrauks. Ir mes matome, sakome, kokie ten tie ženklai, tie karai, tie marai, tie gamtos stichijos visos. Intervalai jie trumpėja, pastebėjot? Jie trumpėja, lygiai kaip kas moterys gimdėt, jūs žinot, intervalai, kada trumpėja, tu supranti, kad kūdikis toj pasirodys. Lygiai taip ir mes turim žiūrėti visus to ženklus, nieko naujo nevyksta, karai vyko visada, o žemės drebėjimai vyko visada, bet intensyvumas nebuvo toks, koks yra šiuo metu ir jisai intensyvėja. Todėl ir Biblija mus mokina, sako, kai žiūri, tai atpažinkit, bet neįsigaskit. Nes tikinčiam nėra ko bijot, juk jaunikis ateina, juk susitikimo su Dievu įvyks. Ir gali sakyti, Vilma, bet aš noriu čia gyventi, meldžiu už tave, kad atsivertų akis. Iš tikrųjų, tai, kas mūsų laukia, tu reiškia nesupranti ir nematai. Tiesiog gali pavadinti savęs, esu aklas šitai vietoj, esu įsikibęs, žinai, ką Paulius vadino sąšlavom ir taip įsikibęs dantim nagais ragais, kad tik tai nepajudintų. Ir Dievas žiūri, sako, nu apgailėtinas iš visų, nu pagonims normalu, nes jie net vilties neturi, jie nemato, bet tau tai aš rodau, nu ne čia, nu kiek tu pagyvensi dar, nu kiek, išvištas gyvenimas žemė kaip rudumas, va, atėjo ir praėjo, kaip vagelės sužydėjimas, nu kiek jisai sužydė ir po kelių mėnesių nėra. Nėra, sako, va taip ant žemės atrodo. Ir jeigu tai būtų viskas žmogaus gyvenime, tai tada vienas iš filosofų yra, būtų teisos. Gyvenimas didžiausias absurdas, gimimas didžiausia klaida, kažkas panašaus, ar ne? Jeigu būtų tik tiek. Bet Biblija sako, nėra tiek. Tai nėra tiek. Čia yra tik paruošiamieji darbai. Į išliekančius ir amžinus dalykus, dėl kurių Kristus kentėjo ant kryžiaus ir jis laukia tavęs, jis pasiruošęs tave sutikti.
Jis pasiruošęs tave priimti amžiams, kur sako, nei ašarų, nei skausmo, nei žemės drebėjimų, nei karų, nebebus daugiau, nebebus bažnyčia. Ir mes turim mąstyti toliau ir aukščiau, kitokiu atveju ta neviltis ir netikėjimas ir ta baimė lygiai taip pačiai užvaldys kaip bet kokį pagonį. Ir mums nevalia to būklėje gyventi. Mes turim ateitį su viltim, mes turim dėl ko, mes žinom, net kančia mums turi prasme. Kančia tikinčiam žmogui turi prasme irgi, jeigu tu teisingai tai pasižiūrėsi, nėra nieko, ką galėtum išmest. Net kančios, net siaubo ir skausmo. Ir tai pasitarnaus geram. Nes Kristus, kaip aš sakau, pas Dievą, dangui šiukšlių nėra. Ar ne? Nesišiukšlina niekas. Dievas viską paima ir pasako geram. Viską. Ir taip mąstykim, sako, taip judėkim. Tada galėsim matyti ir suprast, kas iš tikrųjų vyksta ir elgtis ir veikti pagal Dievo valią ir planą. O nebūti vedžiojami arba tai geidulio ar baimės ar bet kokio kito kūniškumo, kurio pilnas kūnas mūsų, kūniškumas mūsų ir pilna žemė. Taigi, ir keletą dalykų pasakysiu, įsidėmėkit pirmas ir tikrai įsidėkit giliai širdį. Dievas nėra skausmo autorius. Girdit? Dievas nėra skausmo autorius. Ir taip, kai kada, kai pereini dalykus ir tu matai, Dievas, nu, viskas taip gerai išėjo, kaip atsimenu, vienas brolis sako, Dievas sulaužė man kojas. Taip, va, tai sako, aš atsidūriu, ten bėgau, dirbau, ten vienas žodžiu, dirbau, ten Dievas man kalbėjo, kažkada ragino, ten kažkai tarnystę šaukė, ten aš bėgau ir vieną dieną bebėgdamas koją susilaužė. Ir atsidūriau ligoniai, nu, ir jis pasakojo tą prieškimą, kai pradėjusi jo tarnystę, tikrai, išlaisvinimas ir tarnystė, ir sako, atsimenu, jis liudijo, sako, nu, Dievas sulaužė man koją ir tada atėjo išlaisvinimas iš to, nu, jis nelaužė kojų. Dievas nelaužo kojų, girdit? Dievas nelaužo nei kojų, nei sprandų, nieko nelaužo. Tai yra nuodėmės pasiekmė, tai dažna kartą mūsų kvailų pasirinkimų pasiekmė. Bet ar Dievas pasinaudoja? Ar Dievas kai kada prileidžia? Ar tu sakyt, o prileidžia ir daro ne tas pats? Ne, ne tas pats. Jis nėra autoris, jis nesukūrė blogio, jis jame nėra blogio, jis negali sukurti blogio. Tai Dievas nelaužia kojų. Jei įsidėmėsit, jis nelaužia kojų. Ir niekada jo nebuvo intencija žmogui kentėti, ar patirti skausmą, ar mirti. Ir mes, kai grįžtam į pradžios knygą, kur tobulą tą vietą, kur Dievas sukūrė ją, iki tol, kol neatėjo nuodėmė, iki tol, kol neatėjo ta gyvatė, kol žmogus nenusidėjo, mes matom, kaip atrodo Dievo širdis ir Dievo tikslas žmogui. Pabaigoj mes matom vėl. Mes matom pradžioj ir matom pabaigoj, kada Jėzus nugalėjęs nuodėmė ir mirtį pakelia žmonės atgal į Edeno sodą amžiams. Amžiams į tą pradžią, kur nėra skausmo, kur nėra mirties, kur nėra netekties. Dievas niekada nebuvo ir nebus skausmo autorius. Girdit, įsidėkit giliai širdį. Jis nėra sadistas, jis nėra ta žudikas, kur dažna kartą velnės taip norėtų, kad tu tuo patikėtum. Jis taip apkreipia. Žiūrėkit, kaip dažniausia būna vat, elementariai mūsų ir kitų gyvenime. Tarkim, mes gyvenam savo kaip norim. Atsitinka baisus blogi dalykai. Žiūrėkit, pirmas toks klausimas, koks būna. Dieve, kur tu, ar ne? Toks pirmas, intuityviai, net nereikia dvigubai pagalvoti, ar ne? Kur tu? Dievas sako, aš ten pat, o tu? Aš ten vis ten pat, o tu kur? O kur tu? Pradžia buvo tokia ir pabaiga bus tokia, nes Dievas yra toks. Dievas sukūrė Adomą ir Jėvą gyvenimui ir tam gyvenimui apšiai. Jis sukūrė aplinką, jis ne darbams Adomą ir Jėvą kūrė. Ne gimdymui per skausmus, ne darbui per prakaitą ir kančią kažkokią. Jisai padarė visą sodą, sudėjo viską, dar nebuvo Adomo ir Jėvas. Nebuvo. Jis ir sodus padarė, ir šviesą įjungė, ir vandenis paleido. Jis viską padarė pats. Viską pats, atsimat. Ir jis sako, nu davai, priėjom prie svarbiausios dalies. Darom žmogų. Ir jį patalpinsim čia. Jis vaikščio šituose soduose, jis ger šitą vandenį. Jis dėl jų nieko nepadarė, čia net ne jo, bet aš jam padariau. Jis vaikščio ir dar svarbiausia, ir aš vaikščiosiu su juo. Ir mes kalbėsimės, aš jam atversiu paslapis. Aš būsiu jam tėtis, jis bus mano vaikas, mes būsim draugai.
Mes kalbėsim, mes juoksimės kartu, mes kursim kartu. Tai mūsų Dievas, tokį jūs pažįstat. Aš tokį pažįstu. Jis nesikeičia, jis toks pat. Velnis yra melagis, žudinkas ir naikintas, kuris naudojasi to kūniškumu ir to mūsų nuodimingumu, to seno prigimtį, veikdamas, iškreidamas, atnešdamas skausmą, atnešdamas mirtį. Ir to pasiekoja dar toliau apkaltindamas Dievą nebūtais dalykais. Tai yra priešas, tai yra velnis. Ir visi, kurie susidūrėt, žinot, apie ką aš kalbu. Dievas yra geras, velnis yra blogas. Mes šitą girdim sekmadinėse mokyklose. Tai vat kaip vaikai ir priimkim tai. Ir laikykim tai ir saugokim, nes priešas yra gudrus, ta gyvatė gudri, kur ypač kada mums skauda, ypač kada atrodo užtrunka mūsų atsakymas, jis ateina kaip ta gyvatė. Jūs žinote, apie ką aš kalbu, jis ateina ir jis visada ką daro, jis kaltina Dievą dėl visko. Kaip jis dalia, kodėl, tai ko jis nieko nedaro, tai jisai arba tave kaltina, arba kažką kaltina. Iš to bet kokio atveju jis meluoja. Taigi mes įsitedam numeris vienas. Dievas nėra kančios, mirties ir skausmo autorius. Net jeigu to nesuprantu, aš žinau, kad taip yra, tai Biblijoje parašyta. Ir pradžios knygoje, 3 skyriuje nuo 7 iki 22 eilučių, jūs patys paskaitysit, mes dabar neversim. Dėl laiko sakos, bet atsiverskit ir pamatysit. Va ten prasidėjo, va ten. Po tos suklupimo, po tos nuodėmės įsileidimo, tada, va, sako, aš jums sakiau, no, dabar bus va taip, dabar jie va tu gimdysi skausmuose. Taip neturėjau būt. Adomui, tu dirbsi labai sunkiai. Ir žemė augins ir iškiečių, supranti, tau durs, tau skaudės. Tu verksi, tu prakaituosi, tu bijosi dėl ateities. Tu, Jeva, tu trokši vyro artumo. Pas jūs pastoviai stovės santykiuose visokios kliūtys. Jūs kentėsi daug, aš jūs perspėjau. Galiausiai jūs mirsit. Mirsit tikrai, fizinė mirtim mirsit. Aš negalėsiu daugiau prie jūsų priesertinti taip, kaip aš atgalėdavau, nes mus skiria nuodėmė. Ten, kur nuodėmė, ten, kur netyrumas, ten yra blokai, ten yra uždarytos durys Dievui. Suprantat, ne tai, kad Dievas negali per jas, tai uždaryta, mes uždarom, mes užkėtinam širdis, mes nematom, mes bijom. Ir atsimena, tada atėjo tas gėda, kai kada Adomas išgirdo Dievą vaikštant sodį, jis pasislėpė, atėjo baimė, atėjo gėda. Jis pamatė, jis nuogas, gėda. Baimė, Dievas ateina, slepiamės, darom kažką, atėjo panika, atėjo nerimas, atėjo mirtis. Atėjo visi baisus jausmai, kurių vilna mūsų, visas gyvenimas, mūsų sena prigimtis pilna to. Nuo tos minutės prasidėjo. Dievas žino, kas vyks, sako, domai, lysk iš krūmų, lysk, aš žinau, kad tu bijai, aš žinau, kad tu išgyveni, tu nuogas, kas tau sakė, kad nuogas, tugi visada nuogas vaikščiai, kas dabar tau sakė, kad tu nuogas, tai yra nuodėmė, ir nuo pat pirmos akimirkos, ką Dievas darė, jis iš karto planą padarė išgelbėjimą. Jisai pirmiausiai padarė ką sodė. Jis pralėjo nekalto vinėlio kraują, jis nekalto gyvūno kraują pralėjo ten. Ir aprengė juos, pridengdamas tą gėdą. Jis vis tiek buvo su jais. Santykis kito. Mirtis įsiveržė. Dalykai daugiau nebuvo tokia pat, bet Dievas vis tiek buvo. Jis vis tiek. Aš įsivaizduoju, aš tikiu su kraujuojančia širdim. Kas turit vaikų, maždaug įsivaizduojate, apie ką aš kalbu, kada yra pasirinkimai netokie. Ir tu žinai, kad jiems skaudės ir tu žinai, kad jie pasiekmes turės. Su kraujuojančia širdim jisai darė tą drabužį ir tą mylinčią ranką priglaubė ir aprengė. Parodėme, aš vis tiek būsiu su jumis. Ir tai buvo parodymas į Jėzų, bet vieną dieną šitas avinėlių kraujas liausis, jis nebus pralėjimas pastoviai, taip kaip ir buvo nuo pirmos dienos iki Jėzaus atėjimo, nuo pirmos dienos, kol nusidėjo.
Jis nusidėjo iki Jėzaus ateimo, sako, bet ateis avinėlis, kuris bus paukotas, ateis mano sūnus, kuris bus paukotas dėl mūsų nuodėmių. Ir jis bus išlaisvinimas ir atstatymas santykiui su manim pirmiausiai. Ir dangaus ateimui tavo žemė. Ir dar žemė gyvendamas dvasiniam žmogui, tavo dvasiai tu galėsi patirti bent akies tai plyšeliu pamatyti, kas iš tikrųjų yra gyvenimas laisvai be nuodėmės. Ir mes, kas esam tikintys, mes patyrėm tai. Ir mes už tai garbinam ir šlovinam Dievą. Mes nors kai truputėlį prisilietėm prie jo to gailestingumo, jo meilės, ir ta dvasia prisilietė prie mūsų dvasios, mes įkvėpėm gryno oro ir mes galvom, įmanoma gyvent be to kalties ir be tos baimės ir be tos gėdos. Aš atsimenu iki Kristaus, kol atėjus į pas mane, į mano kambarėlį, aš atsikeldavau iš ryto, aš dar nieko blogo nespėjau padaryti. Aš su vačiava vaikščiau didelę kaltę. Gėda, aš visą laiką netokia, su manim kažkas blogai. Ta nuodėmė, jinai persmelkus buvo mane, jinai kankino mane, jinai va taip smaugė kiekvieną dieną. Ir kai Kristus prisilietė, aš atsimenu, aš verkiau 2 dienas, nesustodama merkiau, skau, Dieve, neįmanoma, ar įmanoma, ar įmanoma, įmanoma, brangiai, įmanoma dar žemėje gyventi, jeigu gyvensim dvasia, patirti, kas iš tikrųjų yra gyvenimas be nuodėmės. Jo artume mes kasdien tai galim patirti dabar dar gyvendami. O kai stosim jau, kada šitas kūnas grįžt atgal į dulkę, ir stosim dvasiai į dvasę, be jokios užtvaros mes patirsim iki galo, ką reiškia gyventi be nuodėmės. Ir tai padarė Kristus dėl mūsų. Joks žmogus negabus įsigelbėti ir apsivalyti. Iš tikrųjų tai viešpatės aukos pasiekmė dovana. 3 dalykus noriu iškelti, kuo naudinga yra skausmas. Kuo naudingas yra skausmas? What? Iš tikrųjų, paskaitysim Bibliją. Paskaitysim Bibliją ir, kaip sakiau, Dievas yra Dievas. Jis vis tiek visose dalykuose numatęs gerus dalykus, ar ne? Dėl perskaitykim ir patį savo žinokim. Kai einam į skausmą, kas bus gerai? Nes dažniausiai kaip, kai eini į skausmą, tu matai, nereikia mokymo netgi, kas yra blogai, kas bus blogai, mes žinom. Ir mes to netmetam, skausmas niekam nėra, čia toks, žinai, daugiau skausmo man. Nors aš vieną kartą esu, o Dieve, buvau tik įtikėjus gal nepilnus metus, ir aš jau į Londone gyvenom, ir aš pastebėjau, kaip tas brolis sulaužyta koja, reiškia, Aš Biblijos nebuvau perskaitęs, aš tada dar bažnyčios nelankiau, aš nebuvau mokyta visai. Bet aš pastebėjau, kad kai sunkumai ateidavo, taip suspausdavo mane, aišku, ten sunku, verkė. Bet tokį po to taip pagerėdavau, žinai, kaip būdavo, kaip kokie tai nukrenta, taip gerumas toks, tai kažkokia gera pasidarau, širdis pasidaro mėgštą, mylėti kažkaip norisi ir taip toliau. Atsimenu, kažkokia tokia sąsaja, taip aptikau. Ir atsimenu vieną dieną, sakau, Dieve. Na, jeigu šitaip gerai, tai siūs man sunkumų. Niekada taip nesimelskit, prašau. Jau užtenka, neprašyti ateina. Neprašyti. Ir tada Dievas iš savo malonės leido tiesiog vienas po kito, atsimenu, 1, 2, 3, 4, 5. Ir vieną dieną aptikau Londono centre sėdžiu ant šaligatvio, ten nematė niekas. Tik tokios tokiai raudo ir sakau, Dieve, ir už ką man taip? Ir prisiminiau, pasitokiu, aš paprašiau. Ir išgirdau tada mylinčio tėvo žodžius, niekada to nedaryk daugiau. Ką reiks, tas bus. O nereiks, nereikia šauktis. Iš to. Bet normaliai mes niekas nesišaukiam, jokių sunkumų. Mes prašom ir greičiau išves mus tėvį iš sunkumų. Taip mes darom, tai natūralu. Čia tik išskirtiniai žmonės taip padaro. Bet normaliai yra normalu vengti visų sunkumų. Mesgi viską darom, viską mokomės. Mes norim išmokti tikėjimo gyventi 100% dėl ko? Kad sunkumų nebūtų, kad vargas neateitų, kad nesusirgtumėm, kad nebūtų blogai. Ar taip? O žinot, kad kai gyvenant tikėjimu ir pavyzdžiui, kada pradedi tikėjimu tikrai judėti, žinot, kad būtinai sunkumų tada neišvengsi. Tai vadinasi, tikėjimo išbandymas. Tai net ir tuo atveju. Neprašoksim. Žiūrėkit, 3 dalykus nori iškelti, kuo naudinga yra, ir paskaitysim šitas rašto vietas. Atsiverskim, pirmas Petro laiškas, 4 skyrių, nuo 1 iki 2 eilutės. Pirmas Petro 4. Kadangi Kristus kentėjo kūno už mus,
tai ir jūs apsiginkluokite tą pačią mintimi. Nes kas kenčia kūnu, tas pametė nuodėmę. Dar pakartosiu. Kas kenčia kūnu, tas pametė nuodėmę. Kad likusi laiką kūne gyventum nebe žmonių aistromis, o Dievo valia. Ups. Ir dar to pačio skyriaus 12-16 galim paskaityti. Mylimieji, nesistebėkit, kad jūs degina ugnis, lik jums būtų atsitikę kas keista, nes tai darosi jums išbandyti. Verčiau džiaukitės dalyvaudami Kristaus kentėjimuose, kad ir tada, kai jo šlovė apsireikš, galėtume džiūgauti dideliu džiaugsmu. Jei jūs išgauliojate dėl Jėzaus vardo, jūs palaiminti, nes šlovės ir Dievo dvasia ilsis ant jūsų. Jų jį keikiama, o jūsų šlovinama. Šito sustokim. Grįžkim prie pirmos antros eilutės. Sako, tas, kas iškentėjo kūnų, pametė nuodėmę. Ir ten toliau, visos skyrius neperskaičiu, aš bet ten rašo, sako, žiūrėkit, tik tai būkit atidus, jį kenčiat, kad nekentėtumėt kaip tie nusikalteliai, kur patys, kaip įkiruoliai sako, apkalbėtojai dar kažkokie, kur paskui ateina tos pasiekmės ir mes kenčiam šitoje vietoje. Nu, bet jeigu ir tokia kančia ištinka, mes irgi turim išeiti, ok? Bet sako, šito turit vengti. Todėl, kai ateina kažkokie kūniški geiduliai, kūniški dalykai, apsiginkluokit, tai bus kančia kovoti su kūniškumu. Pakartosiu, sako, kūną kryžiuokit, kūniškumą, kūnišką mąstymą kryžiuokit. Kam malonu kryžiuoti kūniškumą? Kam malonu? Ar kas nors kryžiuojat kūniškumą? Kai tau norėtųsi va tai va padaryti, va dabar taip va vyrui atsakyti, va tai va dabar tam broliu, žinot, nu va tai va. Nesvarbu, kad tas kumštis matosi, bet galiu kaip vošti ir taip norisi, ir taip norisi. Žinot, apie ką aš kalbu? Ir va čia sako, brangieji, turiu kelią, kančios kelią, skausmo kelią, sunku kelią, bet vedantį į gyvenimą. Va čia reikės nukryžiuoti tą geidulį, tą ambiciją, tą išdidumą, tą nuosavą teisumą, tą pasipūtimą, kas tai bebūtų. Ta aš reiks jį nukryžiuoti. Ir tai nebus vieną kartą tik tai, tai bus daug kartų greičiausia toj vietoj. Tai bus daug kartų ir aš žinau, ką tai reiškia, kai tam norisi, kai tave įžeidė, kai tave neteisingai apšmeižė, kai tave sudeda į šunio dienas ir visiškai tu nekaltas dėl to, kaip norisi atkeršint. Ar buvo kas nors tai vietai? Nu, taip krikščioniškai atkeršint, nu, vadinasi, sudrausmint, bet kad visi girdėtų iš to. Nu, kažkaip tai, teisingumas turi būti žemėj, ar ne taip? Ir jūs žinote, apie ką aš kalbu. Ir čia taip, va tai, va čia visa, net kiekviena lastelė sako, amen, amen, ta kūniška. Pirmyn, Vilma, pirmyn, turi būti teisingumas. O Dievo dvasia čia kelia, sako, ramiai. Eisim skausmo keliu, eisim ant kryžiaus. Ir tu taip, verkdamas, rėkdamas, keikdamas, ar kokią nori, ta prasme, ten pat savo, visaip ten bus, bet tu lipi ant to kryžiaus. Ir žinot, kaip tai atrodo. Kodėl man? Kodėl dėl aš? O kodėl ne jis? O kodėl jo niekas nekryžiuoja? Toks vaizdas, kad niekam kryžiuotis nereikia. Tik man ir man. Žinot, ar čia tik man tai būna? Ir vėl aš. O kodėl aš? O Dievas sako, dėl kad tave labai myliu. Ir aš tau turiu gyvenimą apšiai. Na man, kito kelio nėra. Reiks pakentėti. Trumpai pakentėjų. Sako, kad vėliau galėtum be geidulių gyventi. Ir einam tuo keliu. Ir norisi paskutinį žodį pasakyti. Ir parodyti, kad tu teisus. Ir taip dvasia sako, ant kryžiaus, Vilma, ant kryžiaus. Aš atsimenu, lipi laiptais, bumbi ten ir garsiai bumbi, bet vis tiek turi išeiti, vis tiek negirdėjo jis. Jis negirdėjo. Jis turėjo girdėti. Nes aš negaliu dabar užmigti ramiai, jis negirdėjo. Jis greičiausiai nepasimokė ir vėl tą patį darys ir vėl aš čia būsiu auka. Nu, turi būti teisingumas, ar čia tik man vienai. Ir nesakykit man, kad nekančia yra nešti kūniškumą ant kryžiaus.
Jeigu kažką sako ir nežinau, apie ką tu kalbi, tai tu negyveni krikščioniško gyvenimo, nes Biblija sako, pastoviai kryžiuokit kūniškumą, kūną su visais geiduliais, su savo visais melais, su savo pavydais, su kas ten bebūtų. Dievas bus tame, šitoj kančioj jis bus, jis padės greitai prikalti tos vinis, jis tai greitai ten žemyn galvą prikals, kad greičiau galą gautum, bet gausi galą, tas kūniškumas turi galą gauti. Jis turi gauti, nes kitokia atveju jis padaro daug žalos. Jis atneša skausmą, kur mes po to kenčiam, kaip tie įkyruoliai, kaip tie nekantrus, kaip tie keršintojai, kaip tie žudikai, kaip tie apkalbėtojai. Mes kenčiam vis tiek. Kaip aš sakau, kažkada vis tiek reiks mirti, kažkada vis tiek skaudės. Bet geriau šitoj pusėj kryžius geriau. Tai nešim tą kryžių, mes mokysimės, kada reikia atleisti. Ir aš žinau, kad aš nenoriu atleisti, bet aš vis tiek einu tuo keliu. Tai yra skausmas, tai yra kryžius, tai yra kančia. Kai tau norisi tą žinutę parašyti, ir tu parašai ją. Parašyti nieko tokio, parašyk, nesvarbu. Svarbu neišsiūsk, parašyti nieko tokio. Iškei, kur nori, Dievo akivaizdoje. Išleista, tegul išeina tas brudas visas, bet nepaspausk send. Ok? Parašyk ir kai ta pirštas, žinai, jau send, eik ant kryžius. delete, ištrinam. Ir gyvenam toliau, ir tai yra skausmas. Tai yra skausmas nueit ekstra mylę. Kad reikia atiduoti savo brangius dalykus, savo laiką reikia atiduoti, savo pinigus reikia atiduoti. Kad tu gerą padarai ir tavęs neįvertina. Ir dar kaip tik nevertina, dar sukritikuoja. Tu darai iš visos širdies. Tu padarai geriausia, ką gali dar išgirsti, kad dar ne taip padarai, pritrūko. Žinot, apie ką aš kalbu. Ir tau norisi iki gyvenimo pabaigos padaryti, kaip tau norisi. Teisingai. Bet kadangi nei vienas nenorim teisingumo, kad dabar apsireikštų Dievas su visu teisingumu man, ar norit kas nors? Ar norit, kad Dievas atlygytų jums pagal visą teisingumą? Bet kaip va jūs čia verti? Pakelkit rankas, kas norit. Niekas nenorit. Niekas nenorit. Ir žinot priežastis, kodėl. Taip ir mum, kaip sukyla visas tas nuosavas teisumas ir tas išdidumas ant kryžiaus jį. Ant kryžiaus. Ir tai bus su Dievo pagalba. Ir aš tau garantuoju. Kodėl garantuoju? Nes Biblija taip sako. Pasekoj, seks, gyvenimas, laisvė, pergalė, meilė, apsireiškus kūne. Taip? Ir mes judam taip. Ir mes ne vieni. Ir mes einam ant kryžiaus. Ir mes darom tai, ką Biblija mokino. Tai, ką Dievo dvasia ragina. Tai dviejopas ta kančia. Kančia, kai tu kenti dėl savo kūniškumo. Ir kančia, kai tu kenti, nes tu kryžiuoji kūną. Dėl kūniškumo. Aš tiesiog užsirašiau ir tie galvo, gal pasakysiu šitą. Aš niekad nepamiršiu, kad dėl savo kūniškumo vieno teko kentėti. Bet labai įsirašiau į širdį po to pamoką. Buvo gal 2 metai praėję, kai aš jau buvau įtikėjus. Ir aš vis slapta rūkydavau cigaretės. Nu taip negalėjau šių numesti. Kažkaip alkoholį susikodavo ir nereikėjo. Bet taip vis pasislėpdavau, parūkydavau ir taip blogai jausdavausi. Įsivalaidantis ten bijai, kad niekas nepagautų ir taip toliau. Žinai, ir vėl parūkai. Tvarkai galbūt atrodo, taip nebuvė jau gyvenime, bet tai buvo. Ir aš atsimenu tą Dievo dvasios raginimą, kur Dievas ragino mane eiti ant kryžiaus. Jis man duodavo tą malonę tam kartu, bet aš nustumdavau tą kryžių. Nu, nes man dar patinka daryti, ką darau. Žinot, bet sakydavau, Dieve, padėk man, vis tiek atleisk, ir padėk man. Padėk. Ir vieną dieną jis man padėjo kitaip padėjo, nes kitos išeities nebuvo. Ir aš atsimenu, mes tada baptistų bažnyčią tokią langėm nedidelį. Ir pastorius buvo labai geras draugas, pas mus lastelės vyko. Ir aš tokia šventa Vilma, ta prasme, mylima, ketyra, be dėmės ir nuodėmės. Iš to baigėsi susirinkimas. Ir aš atsimenu, ten pastorius priejo prie manęs, čia aš prieky sėdėjau kažkur. Ir aš pasiėmiau savo kuprinę, kurio tiek visko ten daug, žinot, kaip pas moteris buvo, ten bet ko, visais gyvenimo atvejais gali rasti pas moterį, visais. Iš to sudėta, viskas ten ir būna. Ir aš, aiškiai, pasiėmiau tą kuprinę ir ją kažkaip kreivai pasiėmiau.
Ir iš tos kuprinės niekas kitas neiškrito, kaip nuorūka. Ji nukrito man tiesiai po kojų ir taip pavažiavo iki pastoriaus kojų maždaug. Ir aš taip stovėjau. Aš galvoju, Viešpatie, jeigu dabar Jėzus paėmimas būtų tas sugrįžimas, būčiau laimingiausias žmogus žemė, bet jaučiu, negrįžta niekas. Reiks dabar žiūrėti pastorį į akis. Ir aš taip pasijaučiu, tavo tokia kančia, tokia gėda, taip bjauru. Aš stovėjau toj vietoj ir aš žinau, aš galėjau to išvengti. Aš žinau, kad aš galėjau to išvengti. Bet čia vis tiek buvo dar Dievo gailestingumas ir Dievo malonė, kad aš nenueičiau per toli. Suprantat? Ir aš pasilenkiau, pasiėmiau tą nuorūką. Įsidėjau atgal į savo tašę. Pastorius viską matė, aišku, jisai žmogus protingas, nieko man nesakė. Nors ir sakyti nieko reikėjo. Viskas aišku. Ir aš žinojau, kad ta cigaretė, kur aš surūkiau ryte prieš bažnyčią, šventųjų susirinkimą, buvo paskutinė. Nors iš Lenkų, atsimenu, prisipirkė tiek, buvom cigarečių pigiau. Ir atsimenu, tai blokai sudėta, bet žinau, paskutinė. Viskas turėjo out. Out iš mano namų. Ir tai vyko išlaisvinimas, bet ne tuo keliu. Aš galėjau to išvengti. Aš galėjau pakentėti toj vietoj kitaip, kur Dievo dvasia ragino, kaip manai. Aš išėjau kitų kelių, bet jis išėjau iš to. Bet naudokimės pirmo. Ir Dievo dvasia, matot, kai veda, jinai paragina, jinai sako, neimk, imk, daryk, nedaryk. Ta prasme, jinai duoda jėgą, kūniškumą, nes mes ne patys su juo kovom. Dievo dvasia įkvepia. Mes pirmiausia Dievo žodį gerbiam, kai aš ir kalbėjau. Jeigu parašyta Biblijoje, gerb savo šventyklą, saugok ją, nes atsiskaitysim mes, rūkalai gadina tavo blasteles, tu anksčiau mirsi, ligos įsivysto, tu neatsakingai elgiesi visiškai, tu nusidedi Dievui. Ir taip toliau, mes gerbiam žodį, mes klausom šventosios dvasios, einam per kančią, einam per tam tikrus atsisakymus, apkarpimus ir apribojimus, bet mes einam į gyvenimą. Ir gyvenimą apšiai. Amen? Arba neinam ir po to kenčiam. Kaip tie hiruoliai, teisuoliai, išduoliai, puikuoliai. Iš to, na, no, sako, šitaip nekeskit, ne, čia ne Dievo valia kančiai tokia, šitą meskit lauk. Antras momentas, perskaitykim, Eklezijasto 7 skyrius nuo 1 iki 5 eilutės. Eklezijasto 7 skyrius nuo 1 iki 5. Okay. Geras vardas yra geriau negu brangus tepalas ir mirties diena negu gimimo diena. Geriau eiti į gedulo negu į puotos namus, nes tai visų žmonių galas ir gyvieji susimasto. Toliau. Geriau yra liūdėti negu juoktis, nes liūdnas veidas daro širdį geresnį. Išmintingųjų širdis yra gedulo namuose, o kvailių linksmybės namuose. 5. Geriau išgirsti išmintingo barimą, negu klausytis kvailųjų gėdojimo. Ir nesiplėsiu. Čia antra priežastis, kodėl skausmas gali būti naudingas mums. Ir čia dabar nesupraskite taip, kad jeigu tu linksmas ir juokiesi, tai tu kvailys. Tuo prasme, viskas blogai. Aš atsimenu, mano vyras... Aš jį pamilau dėl vienos pagrindinės priežasties, man su juo taip linksma būdavo, man taip juokinga būdavo. Mes mokykloje toje pačioje mokėmės viduriniai. Ir aš man taip linksma, man visą laiką norėdavo būti su linksmai žmonėm. Tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl mane patraukė jis ir jis kai tikėjo. Jis tiesiog prisigaudė tokių rašto įlučių, velnės pamelavo ir jis pasidarė rimtas darius, kad negrita prisimenė tą periodą. Aš žiūrėdavau, aš kalbėdavau. God, kur mano vyras? Kas nutiko? Aš pati padėk. Ir jis, na, no, jokių jokų. Įsivaizduoja dar be jokų. Tai žinokit, aš mačiau, kaip atrodo. Čia yra ta mirtis, kuriom Dievas nekviečia mirt. Mes nepašaukti mirt gamtai, grožiui, juokui, linksmumui, muzikai. Mes
aišku, priklausomai kokiai muzikai, blogai muzikai mirti, gerai klausyti. Okay? Štai, mes nepašaukti geriems dalykams numirti, štai jie gerai mūsų sielai prie to. Bet pamenu, Darius, jisai buvo nustojęs juokauti. Buvo nustojęs juokauti. Ir toks veidas ilgas buvo pasidaręs, be barzdos ilgas. Pū, baisu. Tai nesupraskit taip, čia sako, ne geriau nelinksmas, o geriau liūdnas. Jeigu apsivė tokį liūdnų veidą, nu, tai dvasingas atėjo. Štai dar kitas iki matom religinės tas visas skulptūras, ar ne visas, kur daug, daug visokių paveikslų ten po bažnyčias. Pastebėjot, ar matėt kokį nors, nupieštą. Na, visokiai. Tokie patemtais veidais, visi kažkai susirūpinę, tokie sunerimę, tokie. Labai dvasingi. Tai mes apie tai nekalbam, susitarėm, čia ne apie tai kalba. Juokitės, kai linksma, verkit, kai liūna, visur sako taip. Bet čia kalba apie tai, kad natūraliai žmonės nori daugiau eiti į gimtadienį ir į vestuves, negu į laidotuves, taip? Bent man. Bet čia sako, žiūrėkit, yra išmintis. Sako, yra išmintis ir nuėjęs į laidotuves, tu gausi daug daugiau naudos. Daug daugiau įžvalgos, daug daugiau tiesos, negu linksmybės namuose. Niekur nepasakė, kad blogai yra linksminti, švęsti ten gimtadienius, vestuvės ar kažką. Bet čia rodo išmintį, sako, nau, nevenk eiti į tuos namus, nevenk. Ten atrasi išminties, kuris saugos tave nuo pikto. Sako, ten žmogus susimasto. Kai ateina sunkus dalykai, kai ateina sunkumai, kai ateina mirtis ar timor, ar tiesiog kažkas, kas bebūtų, lyga ar kažkas, tu pradedi matyti kitom akim, arba bent susimastai ir supranti, palauk, ar šitie pasirinkimai, kuriuos aš darau, ar jie turi amžiną vertę, ar jie išliks, ar vertėjo man tiek sudėti pinigų, laiko ir jėgų, ar to reikia iš tiesų, juk tas dalykas, kaip mirtis gali ateiti, bet kurią sekundę, mums nereikia karo, mums nereikia maro, tiesiog taikoj, geroj sveikatoj žmonės neatsibunda po nakties. Ir mes nuėję į skausmo, į tą skausmo akivaizdą dažną kartą, mes grįžtam atgal į teisingą vietą, turim galimybę išanalizuoti, vadink, pertvarkyti savo gyvenimą ir pasirinkimus, jeigu matom kažkas ne taip. Pastebėjot? Kaip ir į tavo gyvenimą ateina kažkokie sunkumai, tu sustoji, tu permastai ir tu padarai dažniausiai labai teisingus sprendimus ir tavo ateitis pradeda judėti vėl į kitą pusę. To mums nei vienam nesinori, tai skauda, tai liūdna. Ašaras skaudina, net matyti kito žmogaus skausmą skauda, nebūtina, kad tavo artimas žmogus išeitų. Bet čia sako, nevenkit, nebėkit nuo to. Nes ten pamatysit tiesą, ten pamatysit Evangelijos esmę. Aš niekada, niekada nepamiršiu to momento, kai mūsų šlovintoje labai jauna, jinai mano metų iš tikrųjų, mes vienmetės, vienai prieš daug metų iškeliavo, jinai papuolė į avariją ir neatsibudo iš komos. Ir mes gyvenom toj pačioj gatvėj, mes gėrėm kartu arbatą, mūsų vaikai auga kartu. Mes tarnavom kartu ne vienus metus, nei nuostabi moteris. Kas ją pažįstas, atsimena, tai buvo Jurgita. Ir iki dabar iš tikrųjų aš jos pasiilgstu. Jai buvo man arti labai širdies, nei staiga išėjo. Ir nei staiga išėjo, ir man buvo be galo sunku, be galo skauda, be galo sunku. Aš nežinau, kur dėtis, aš iki to nebuvau patyrus jokio tokio labai artimo žmogaus išėjimo ir tokio staigaus. Ir manęs paprašė pakalbėti, mes tada Lietuvoje laidotuvės, visi į Lenkiją važiavome, į Lenkiją tenais ir išėjo, iš tikrųjų, Lenkijos ligoninėje vieno iš jų mes važiavome visą mašiną, atsimenu, budėjom, ten laukėm, melėmės, galvom, tikrai, žinau, Dievas ir išmirusių prikelė, ir taip nebuvo, jinai išėjo vis tiek. Ir manęs paprašė pakalbėti laidotuvių metu, pasakyti kažką, aš galvoju, o Dieve, kaip įmanoma kažką pasakyti. Ir aš nežinau net ką pasakyti, aš jau tokiam skausme, aš gau, Dieve, aš niekur nesakysiu. Ir aš pamenu, tą karstą atnešė prie duobės iškastos.
Ir taip jie pradėjo leisti, tą įduobę, tą kūną pradėjo leisti. Ir aš atsimenu, kaip dabar tą jausmą, man atrodo, kai kažkas leidosi į tokią neviltį, į tokį skausmą bei išeities, į tokią nežinę, į tokį pyktį, į tokį liūdės. Aš nežinau, jausmų viso dabar net neišsakysiu, bet buvo žiaurus, baisus jausmas. Ir aš pamenu, taip leidosi ir kuo daugiau leidosi, man viskas leidosi. Ir aš atsimenu tą garsą, bum, nukrito tas, tiesiog kaip padėjo, buvo garsas tiesiog karsto žemė lengvai atsitrenkusi. Ir aš pamenu tą momentą, kaip mani, atrodo, nusileido kažkas iki pat padugno, iki pat skausmingiausios vietos ir į kažką atsirėmė mani. Ir kau, kas tai? Ir žinot, visas, aš taip stovėjau ir kau, palauk. Bet jinai jų gyva. Aš apie tai pamokslavau daug metų. Bet jinai jų gyva. Jinai, jo siela gyva, mes gersim arbatą amžinai, jeigu norėsim tos arbatos. Jinai gyva, čia jos kūnas, kuris grįžta atgal į dulkę. Jinai yra, tik aš negaliu pas ją nueit. Ir jinai negali pas mane ateit. Ir reiks palaukt. Ir žinot, kas vyko prie to karsto? Aš vos nepradėjau šokti iš džiaugsmo. Man akis atsivėrė skausmo metu, aš supratau Evangelijos esmę. Ir aš supratau, Dieve, nesvarbu, kiek mes metų gyvensim. Nesvarbu, kaip atrodė šitas gyvenimas. Aš žinau, kur jinai išėjo. Aš žinau, jinai mylėjo Kristų. Aš žinau, kur jinai yra. Ir jinai laukia manęs. Ir tai viso ko esmė. Bet tai vyko skausmo metu. Aš apie tai pamokslavau daugybę metų, brangieji. Aš pamokslavau šitą žinią daug kartų, bet aš nesupratau, aš nemačiau. Aš čia turėjau, aš tikėjau, kaip tikėjau, bet apreiškimą aš gavau skausmo metu, didžio skausmo metu, kur nuėjo iki pat dugno. Ir atsirėmė į Dievo žodį manyje, atsirėmė į apreiškimą, kuris mane išnešė iš tos dabės, žaibiškai išnešė ir nuo tos dienos man mirtis nebaisi. Visiškai, brangiai, visiškai, man baisu tik vienas, kur žmogus išėjo. Aš tik vieną klausimą palikau ir kai žmogus miršta, man normalu yra. Mano klausimas vienas, į kur perėjo? Į tamsą ar į šviesą, į pragarą ar į dangų? Ir gali savo tikinti save, kad pragaro nėra. Biblija sako, kad jis yra. Ir daug, daug apie tai kalbama. Jis yra. Dėl nebijokim liūdėsio, nebijokim paverkti kartu su verkiančiais. Pabūt su tais, kuriems iš tikrųjų skauda arba savo gyvenime verkti, kaip liūdna. Kaip blogai, atsakiai, Dievas yra tenais ir jis padarys kažką, ko niekas kitas, kaip tik skausmas, tik per skausmą, gali padaryti. Girdit, mums nereikia bijo skausmo. Mes su Dievu, mes ne vieni. Ir paskutinis būtų romiečiams 5 skyrių nuo 1 iki 4 eilutės paskaitykim. 5 skyrių nuo 1 iki 4. Taigi išteisinti tikėjimu turime ramybę su Dievu per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, per kurį tikėjimu pasiekėme tą malonę, kurioje stovime ir džiaugiamės Dievo šlovės viltimi. Ir ne vien tuo, mes taip pat džiaugiamės sielvartais, žinodami. Pasakykit, džiaugiamės ir sielvartais. Pasakykit garsiai. Tikrai. Ai, džiaugiamės ir sielvartais. Ar taip ar taip jie ateis. Teisingai žiūrėsim ir tai bus naudinga, man. Ir ne vien tuo, mes taip pat džiaugiamės sielvartais, žinodami, kad sielvartas ugdo ištvermę. Ištvermė patirtį, patirtis, viltį. Toliau. Penktą įlūtę. Iki ketvirtos. Okay. O viltis, aš pasakysiu tada mintinai, kiek atsimenu. O viltis mūsų neapvils. Ta viltis, jinai veda į Kristų, į viltį Kristuje ir tai neapvils mūsų, brangieji. Taigi, kai sielvartas ateina mumyse, mūsų širdyse vyksta tam tikri procesai ir dalykai, kurie mus išlaisvina nuo mūsų pačių, išlaisvina nuo
neteisingo požiūrio į aplinkybės ir mumise suformuoja tai, ką mes turėsim per visą likusį gyvenimą ir tai bus be galo naudinga, kaip ištvermė, kaip patirtis, kaip viltis. Nes matot, brangiai, tai, ką tu pats turi, tik tai tą ir galėsi atiduoti. Tik tai tą. Aš nieko nepamiršiu. Kelių dalykų, aš pamenu, aš niekada nesuprasdavau iki galo fiziškai sergančių žmonių. Aš melzdavausi už juos visada, aš tikrai turėjau tą passion, vadink tą compassion, tą gailestingumą, nu, nes tu matai serga. Bet aš tikrai nesupratau iki galo, kas vyksta žmogaus gyvenime, kol aš pati neatsidūriau 2 metus, kol aš neprabuvau tam savam kalėjime. Ir kai tavo kūnas iš tikrųjų kovoja prieš patį tave, atrodo, kai tu neturi jėgų niekam ir tai nesitraukia forever, tai eina su tavim, kur tu galiausiai prieini tokias vietas, kur atrodo gyventi aš nenoriu, kur aš pykstu ant savęs, pykstu ant Dievo, pykstu ant visų, pykstu ant sveikų, pykstu ant visko, ta prasme, aš išgyveni siaubą savy, be sustojimo, be viltiškumo, atrodo, nėra ateities, nėra išeities. Kol aš pati nebuvau, aš pasimelsdavau. Aš sakydavau, būk stiprus, tikėjimu. Tikėjimu, brolau, tikėjimu, sesė. Šiu, šiu, šiu. Ko čia verkšlėni? Pasitempiam. Tikėjimu, išpažink, dėkok, judėk, pirmyn, važiuojam. Ir taip normalu kalbėti, kol pas neatsiduri. Bet kai tu pats atsiduri, aš kitaip žiūriu į ligą dabar. Vieno atsimenu, po vieno susirinkimo kalbėjo moterėlių grupelį. Ir aš liudijau tą, kad Dievas išlaisino, aš pasakau, iš tikrųjų aš sveika, vat kiek jų mėnesių man negrįžta ta negalė. Ir kita sesė stovėjo, sako, ir atsimenu su tokiu piktumu, aš jau matau, taip žiūri akis, jau taip trypsi. Ir aš galvoju, aš taip žinau, ką jinai jaučia. Aš taip žinau, ką jinai galvoja dabar. Sakau, tu pyksti ant manęs, tu pyksti dabar, kad mane išgydė, jo, pykstu, kodėl manęs neišgydo, kodėl man taip yra. Sakau, tau dabar norėtųsi trenkti, atrodo, iš viskai, čia Dievas geras, jis gydo, tau gausis norisi užsikimšti, bėgti visas 4 puses. Ir ne viską patvirtino, jo, tiksliai, taip, kodėl aš taip galėjau pataikyti, dėl aš buvau ten. Ir aš nesistebiu. Ir aš galiu užjaust, aš galiu nusileisti taip žemai, va ten, kur tas žmogus yra. Ir galiu laikyti už rankos, ir galiu neskubinti. Ir aš dabar atsistojus nesakysiu, davai, įkvėp, tikėjimu, ko čia dabar netikėjimu, ko čia dabar sėdi, nepasveiksi, dėl tikėjimo neturi dar kažką. Man ležuvis taip neapsiverstų. Neapsiverstų daugiau, bet jis kažkada apsiverzdavo, kodėl nes aš nebuvau ten. Ir tas tikėjimo yra viena tik tai pusė. Tai faktas, kad tik tikėjimu. Faktas, kad iki galo mes žinosim, kad Dievas gydo, jis geras, jis veda. Taip reikės išlaikyti tą širdį tikėjimu, kad nepasipiktin Dievu. Ir mes su jį kalbėjom, kad tik vieno, prašau, saugok širdį, nepasipiktin Dievu, nes visa ta zaraza veda į vieną. Pasipiktin Dievu ir merk. Ir aš žinau, kaip būdavo, Dievas geras. Už kitus žmonės meldiesi, jie pasveiksta prie tavo nosies. O tu grįžti sergantis namo. Dieve, you joking. Tikriausiai. Tu džiaukink. Bet šiandien tikrai, Sara, jis nedžiaukink, jis žino, ką daro. Ir taip, kaip reiksai, taip mes ir praeisim. Ir išlaikysim Dievui atvirą širdį, kas ir yra daugiausia, ką galim išlaikyti. Ar sergantis, ar sveiki, vis tiek išeisim. Ar energingi, be energijos, vis tiek išeisim. Klausimas, kokia širdim, va čia esmė. Bet kada tu pabūni ten, tu supranti tas sielvartas, jisai ištvermė ir jisai supratimą suformuoja tavį. Tu gali jaust, tu gali suprast, tu gali būti tada tikrai Dievo rankom, Dievo širdim toj vietoj. Niekad nepamiršiu dėl vaikų, aš atsimenu, vienas vaikas pasižino, kaip sakyto, paauglystė. Ir mūsų vienas vaikas, pirmas, atėjo paauglystė, praėjo paauglystė. Aš kau, ką ten tie tėvai prisisvaigsta? Supranti, užlipo kelis kartus laiptais garsiau. Žinai, ten uždarė duris prieš nosį porą kartų. Ten jau, aišku, nepagarbu, bet, ką žinau, ar jau taip jau neišgyvena tėvai? Tokios jau čia paauglystės.
tikrai jau žinai. Nu, ir kažkaip galvodau, nu, arba išgirsdavau, jeigu, tarkim, tokie iš krikščionių tarpo, pavyzdžiui, sakydavo, pasimelskit už mano ten sūnų, jisai tą ir tą, ir ten, tą ir tą, aš giliai, aš kur pasimelsdavau giliai širdį, niekam nesakykit, aš labai tvirai, pagalvodavau, tikriausiai, nu, kažką netai padarė, tėvai, nor netai. Nu kažko, tikriausiai nebuvo dėl jų, kai reikėjo, emociškai nebuvo prieinami, dirbo, žinai, ar tenka nors, nu, mažą kažką prašovė. Ir vaikai dabar iš čia, tos nuoskaudos, tos negerovės, patirtos, žinai, nu, dabar jau melskimės. Nu, aišku, tu nieko garsinės, sakai, ir jūs taip negalvojate, aišku. Ok, ir Dievas iš savo gailestingumo atidarė man pragaro duris. Ir aš, aišku, niekam nelinkėčiau. Bet kai tu praeini to pragaro ir vis dėlto išlaikai tą širdį tikinčią Dievu, jis vis tiek geras Dievas. Tavo širdis perplišta pusiau, po to vėl susiklijuoja, jinai perplišta pusiau, jinai vėl susiklijuoja, vėl pusiau, vėl jinai draskoma ir vėl jinai susiklijuoja ir vėl tu. Ir tu nieko pakeis negali. Apsikaltinai visais kaltinimais, jis ieškai savy klaidų, kažkokių jau nieko nerandė, nes jau nežinai net ko apsikaltinti. Dalykai nesikeičia. Dalykai eina. O tau reikia atsistoti ant scenos, sakyti, haleliuja, Dievas geras, o broliai sesės. Taip ir taip, Dievas, haleliuja. Ir tau širdis va per čia plyšta visą. Tu atvažiuoji verkdamas ir grįši namą verkdamas, fiziškai verkdamas. Nusišluosti ašaras, padarai, ką reikia ir toliau verki. Tu tarnauji kitiems vaikams. Ir jie viską girdi ir supranta. Ir jie tarnauja Dievui. Jie prieškimas neša, jie dėkoja. Ir tu galvoji, come on, Dieve. Jų džiaukim tikriausiai, tikrai. O aš? O mano namai? O aš? Žinot, apie ką aš kalbu, jūs suprantat. Jūs suprantat, apie ką aš kalbu, bet žinot, kas įvyko. Aš nesu daugiau tokio pati. Amžiams. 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 Man net mintelė dabar nekiltų, kokie kildavo, kol aš nebuvau patyrus. Kad aš matau verkiančius tėvus. Aš paprastai žodžių neturiu iki dabar. Aš verkiu tiesiog su jais. Tiesiog verkiu apsikabinu su jais, kur yra viltis. Kabinkimės Kristaus. Aš nežinau, ką daug pasakyti. Aš nežinau pati savo, ką atsakyti. Bet aš žinau, jis kažkaip mus praves ir mūsų vaikus kažkaip praves. Kažkaip. Kažkaip laikykimės. Laikykimės Kristaus rankas. Ir aš galiu verkti su jais. They are real. Ir tai pasiekia daug daugiau, negu mūsų kvaili pamokslai kitas į kitie. Aš ne prieš pamokslus, bet ta prasme, nebijokim sunkumų. Nebijokim mirties. Nebijokim suspaudimų. Jeigu teisingai juos pasižiūrėsim. Jie tikrai, tikrai išves mus į žmogiškumą Dieve. Į žmogiškumą Dieve. Mūsų širdis pasikeis. Mes tapsim nors kiek naudingi. Nors kiek. Nors kiek. Žinokit, iš viso surašyto pamokslo nei pirmo lapo neiškalbėjau. Tai greičiausiai tęsim, bet aš čia sustosiu. Aš Tėve dėkoju tau. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.